Sveiki. Šiame video aš norėčiau trumpai papasakoti apie kiekvieną kortą ir kiekvieną namą. Taigi, namas tai yra tai, ką mes įsivaizduosime normaliame būrime. Mes išdėliosime taip 36 kortas ir toje vietoje, kur nueista kortą, tai bus tokia įtaka turės tas namas ant tos kortos, kaip pasakyti. Taigi, pirmiausias namas tai yra numeris vienas, tai yra riteris, reiškia naujienas. Antras namas tai yra doblas, reiškia surprizus ir pozityvius netikėtumus. Trečias namas yra laivas, reiškia kelionės. Ketvirtas namas yra namas, reiškia šeima. Penktas namas yra medis, reiškia sveikatą. Šeštas namas yra debesys, reiškia nesugebėjimą apsispręsti ir mentalinį chaosą, kaip pasakyti, negatyvi kortą. Septintas namas yra gyvatė, reiškia pavojų, melavimą, kliūtys, problemas. Gali reikšti moterį, bet dažniausiai tai yra negatyvi kortą. Aštuntoji kortą yra karštas ir šis namas reiškia nebuvimą kažko, tai pabaigą, negatyvą, baimę, kartais lygą arba mirtį netgi. Devintas namas yra gėlės, gėlės reiškia dovanas ir prizus laimę. Dešimtas namas yra dalgis, dalgis reiškia spjovimą, netektis. Vienuoliktas namas yra šluota ir botagas, tai reiškia barnius, konfliktus ir pasikartojančius veiksmus. Dvyliktas namas yra paukščiai, reiškia bendravimą. Tryliktas namas yra vaikas, reiškia naujus dalykus arba vaiką. Keturioliktas namas yra lapė, lapė reiškia darbą arba melagius, taip pat pavojus. Penkioliktas namas yra meška, meška reiškia gerą finansinę būklę arba drąsą ir stiprybę, kaip pasakyti. Šešioliktas namas yra žvaigždė, žvaigždės reiškia viltis ir svajonas. Septynioliktas namas yra gandrai, gandrai reiškia kaita. Ir pagerėjimą situacijos, tai yra judėjimo kortą. Aštuonioliktas namas yra šuo, šuo reiškia draugus. Devynioliktas namas yra bokštas, bokštas reiškia taip pat karjerą, ofisą ir valstybinės institucijos. Dvidešimta korta yra namas parko arba sodo ir tai reiškia publika, žmonės, mūsų šalis. 21 korta yra kalnas, kalnas reiškia kliūtis ir delsimą. 22 kortą yra keliai, keliai reiškia sprendimus ir, kaip pasakyti, sprendimus, taip, ir alternatyvas, taip pat. 23 kortą yra, tai abejonės, taip pat. 23 kortą ir namas yra pelės, pelės reiškia taip pat praradimą, tokį nemalonus dalykus, tokį nemalonus žmonės, arba kas jūs ėda, ta prasme. 24 korta yra širdis, tai reiškia meilę, romantiką ir jausmus. 25 korta yra žiedas, žiedas reiškia kontraktus ir santykius, vedybas ir taip toliau. 26 korta yra namas knygos, knyga tai yra paslaptis, studijos, mokymasis ir taip toliau. Būna taro kortos taip pat knyga. 27 namas yra laiškas, laiškas yra dokumentai, naujienos ir e-mailai, komunikacija arba kartais netgi mintys kitų žmonių apie mus. 28 namas yra vyras, yra kverentas, žmogus, jeigu esate vyras, tai yra jūsų korta, jeigu esate moteris, tai jūsų vyras arba vaikinas. 29 korta jūs, jeigu esate moteris ir darote savo būrimą, arba tai gali būti žmona vyro, jeigu jūs esate vyras. Taip. 30 kortą yra lelijos. Lelijos reiškia seksualumą. Atsiprašau, šį kortą taip pat gali reikšti seksą. Šį kortą daugiau reiškia intimumas ir taip pat seksualumas, bet taip pat gali reikšti tradiciją ir vyresnius žmonės, pavyzdžiui, senelius. 31 kortą yra saulė. Saulė reiškia viską, kas dega. Gali būti pozityvus dalykai, energija, entuziazmas gali būti netgi ugnis arba gaisras arba kažkas tokio. Aiškumas, ta prasme. 32 kortą yra menulis. Menulis reiškia garbę, reputaciją.
kaip žmonės jūs žiūri, jūsų, kaip pasakyti, gali būti netgi ekstrasensorinių sugebėjimų ir jūsų tas sapnų pasaulis ir taip toliau. 33 korta yra raktas, raktas reiškia sprendimus ir svarbumą. Tai yra tokia abstrakti korta, bet nei reiškia, jeigu prie jos name atėjo kažkokia korta, tai reiškia, kad tas dalykas labai svarbus ir tame dalyke yra atsakymas ir reikia įkreipti dėmesį. Korta 34 yra žuvis, žuvis reiškia pinigus, nepriklausomybę ir laisvę, taip pat vandenį ir taip pat jūrą ir taip toliau tvenkinius ir taip toliau. 35 korta yra inkaras, inkaras reiškia stabilumą ir gerą finansinę būklę. Taip pat tie dalykai, kuriame jūs esate užstrigę, kurie yra pastovus, kaip įpročiai, kaip jūs tenai sėdite. Tai yra gera korta su geromis kortomis. Taip. 36 namas yra kryžius, kryžius reiškia jūsų sunkumus, išbandymus ir kančia. Tai yra dalykai, dėl kurių jūs kenčiate. Dažnai šį kortą reiškia egzaminus, testus ir tokio tipo išbandymus, kaip būna. Taigi, tai trumpai apžvelgiau kiekvieną namą ir pavyzdžiui, mes turėsime kortą krendančią į tą namą, tai tą kortą gali, pavyzdžiui, jūs gavote kortą nukrito į moters namą. Tai yra laiškas, tai laiškas bus apie jūs, laiškas bus apie moterį, laiškas bus jums, arba jūs rašysite laišką, arba jūs būsite užsijėmusi su dokumentais, jeigu jūsų korta. Pavyzdžiui, gyvatė nukrito į namą, sodą arba parko, tai reiškia, saugokitės piktų liežuvių, kad kažkas iš žmonių viešoje aplinkoje, viešoje vietoje gali jūs žeisti arba apkalbinėti. Pavyzdžiui, raktas nukris į šunio namą. Į šunio namo raktas jūsų pasitikėkite savo draugais, draugas yra svarbu ir atsakymus duos jūsų draugas jums. Pavyzdžiui, šį kortą nukrito į paukščių namą, pelėdų namą ir tai yra botagas ir šluota, tai reiškia šį kortą komunikacijos ir šį kortą yra mūsų barniai. Tai reiškia, bus kažkokie barniai, bus konfliktai su žmonėmis, saugokitės pykčio su žmonėmis ir tiesiog vengite kalbėti, jeigu negalite sulaikyti to pykčio. Taigi, tai pavyzdys, kaip veikia šie namai. Kitame video aš norėčiau, tai yra, norėčiau pasakyti, kad nebūtina naudoti namus, yra jūsų pasirinkimas, aš, nu, kartais naudoju namus ir aš norėjau pasakyti, kad yra, nėra labai lengva naudoti namus, nes galime naudoti su kortas ir tai yra užtenkama informacijos. Jeigu jūs norite eiti giliau, tada naudojami yra namai. Kai kurie žmonės naudoja tik tai namus ir nenaudoja nieko kito. Dėl to tai yra labai, tik tai vienas iš būdų, taip? Taigi, ačiū, kad žiūrėjote šį video. Iki kito.